Sveiki radijos stoties kapsai klausytojai, laida į vienus vartus ir vėl su jumis. Šios dienos svečias, FK Sūduvos saugas Ernestas Vilius. Sveikas, Ernestai. Sveiki. Laidos pradžioje trumpas susipažinimas. Iš kokio miesto krašto esi kilęs? Sukilęs iš Panevėžio. Panevėžyje ir pradėjai savo karjerą, taip? Žaidėjau. Jo, Panevėžio. Akademijoje pradėjau, po to ekrane dubleris žaidžiau. Tai būtent ekranas to buvo pirmasis profesionalus klubas, kuriame gavai atlyginimą, taip? Nu, galim sakyti ir taip, dubleris daugiausiai žaidžiau, bet šiaip palygui pradėjau žaisti, tai Kruojas komandai. Tai Kruojas kaip ir laikyčiau tokia pirma komanda. Kaip būtent atsidūrė Sūduvos akiratį, žaisdamas Kruojoje ar... Po pernai sezoną žaidžiau Granitą ir žiemą paskambino, pasiūlė atvažiuoti Sūduvą, tai ir atvykau. Treneris paskambino ar... Ne, direktorius Karelis Skinkys. Ir būtent pasiūlė kontraktą, taip? Jo. Taip pat laikas dabar pakalbėti apie aktualijas. Būtent birželio 7 dieną Marijampolėje Sūduva išvyko pralaimėjau 1-2 Kauno Spyrio ekipai. Kaip manai, Ernestai, kokios buvo esminiais priežastys lėmusios komandos pralaimėjimą? Nežinau, patys turėjom progų, daug būtume įsimušę ir viskas būtų kitaip, o jie ką turėjo porą progų. Išnaudojo savo progas ir atsigynė ir tiek, tiesiog sėkmės, manau, pritrūko mum. Ar prieš varžybos buvo akcentuojamas kažkoks papildomas dėmesys būtent gynėjams Andriui Veličiui? Na jo, vis tiek visi žino, kad jis patyręs polės, išnaudojo progas. Tai akcentavo jį šiek tiek, kad reikia su juo atidžiai ir neleis žaisti jam, bet įmušė dyvaržys. Į pasėjus sezonais ir galių gretuose formuojasi nuostatai, jog šiemet čempionatas turbūt jis stipresnis, nekelis pastaruosius sezonus. Nes tarkim, čempionato lyderiams įveikti lentelės vidutiniokos, ar netgi lentelės dugne esančias komandas nėra taip paprasta šiemet. Ar manai, jog šiemet čempionatas stipresnis? Nu, manau stipresnis, nes tokių komandų apylygių daugiau iš tikro. Ir dėl pirmos vietos kova vyksta, dėl trečios. Ir vidury tenai visos komandos tarpusavė apylygės atrodo, visos duoda kovą. Tai manau tikrai čempionatas stipresnis, nėra tokios komandos kaip Dainava, kaip Banga po antroji sezono pusėj. Gal Šiauliai šiek tiek silpniau atrodo kažkaip, bet matėm, kad ir jie gali ir Atlantą nugalėti ir Kruoja. Manau, tikrai sustiprės. Praėjusios savaitės pradžioje Marijampolėje Sūduvos gretas sustiprino saugas iš Bosnijos ir Hercegovinos Nerminas Jamakas. Kokį įspūdį susidarė apie klubo naujoką treniruočių bei draugiškų varžybų metu? Tikrai matos, kad aukšto lygio žaidėjas patirties turi, nebijantis iniciatyvos ant savęs, gerą perdavimą turi, tai manau, tikrai sustiprins Sūduvos komandais. Taip pat, kaip minėjau, praėjusį sekmanį draugiškose rungtynėse namuose buvo įveiktas FBK Kaunas. Kokius uždavinius ir tikslus treneris būtent kėlė prieš šias varžybas? Ką, išėjti ir žaisti kaip lygai, neduot žaisti Kaunui, išnaudot progas ir nugalėti. Ir manau, kad įvykdėm tą. Taip pat būtent birželio 23 dieną, tai yra antrąjį 20 valandą Marijampolėje Sūduva namuose susitiks su praėjusių metų lygos čempionais Vilniaus Žalgiriu. Paskutinį šių klubo akistatą Vilniuje baigėsi Žalgirio pergalė 2-0. Kokį įspūdį tau palieka šių metų Vilniaus Žalgiris? Na nežinau, iš tikro neblogai, jie žaidžia tokį ant žemės, stengiasi žaisti, turi techniškų žaidėjų tokių, nu, jie kiekvienais metais rodo tą čempionišką žaidimą Lietuvoje, bet kaip parodo kai kurios komandas, kad galim su jais kovoti ir manau, kad mes tikrai galim juos nugalėti. Tai komanda tikisi kitokių varžybų negu vyko Vilniuje? Na jo, Vilniuje irgi kai žaidėm, tai tikrai ne ką prasčiau atrodėm ir jam pasisekė iš standartų įsimušti įvarčius ir tiek. Ar naujasis Vilniaus Žalgirio treneris Valdas Dambrauskas pakeitė komandos braižą? Ar vis dėlto Žalgiris išlaikė savo žaidimų stilistiką lyginant su pastaraisiais sezonais, kuomet jie taip pat triumfuodavo lygoje? Nu, nežinau, iš tikro sunku kažką tai lyginti. Pernai jie stipriai žaidė ir šiemet taip stipriai žaidžia. Tai nežinau, panašiai man iš tikro jie rungtyniauja. Atėjo laikas trumpai pertraukai, sakoma, jog muzika liaudės poreikis, todėl keletą akimirkų įsiskiriame su radijo klausytojais, po kurių tęsime pokalbį su FK Sūduvos saugu Ernestu Veliuliu.
Mano kraštas, mano komanda. Arčiau vartų kvedukas įvartis. 4-1, 62 minutė. Šansas ir Džiugas Bartkus kaip žaidžia šioje situacijoje. Ir Džiugas Bartkus. Lietuviškas Noeris. Radzinevičius kaip susistato kamuolį. Tomas Radzinevičius 86 minutė. Kiekvienas iš mūsų turi svajonių. Va čia tai technika. Siekime svajonių kartu. Sveiki radijo stoties kapsai klausyti dar kartą. Vasariška laida į vienus vartus ir vėl su jumis. Šios dienos svečias FK Sūduvos saugas Ernestas Veliulius. Dabar trumpai pakalbėkime apie Lietuvos futbolo naujienas. Nacionalinė Lietuvos futbolo rinktinė atrankoje Europos futbolo čempionatą patyrė pralaimėjimą namuose. Lietuvoje Vilniuje 1-2 nusileido Šveicarijai. Ernestai, gal teko stebėti varžybą stadione? Stadione neteko, bet per televizorį stebėjau. Kokį įspūdį paliko tau Lietuvos rinktinė šiose varžybose? Tikrai gerai žaidė vyrai ir manau tikrai galėjo lygiosiam sužaist gal ir net ir laimėti. Šiek tiek sėkmės pritrūko ir tiek, bet tikrai labai gerai žaidė. Tau taip pat teko atstovauti Lietuvos U21 rinktinė. Ką tau reiškia vilkėti rinktiniais marškinėlius? Nu, didelė atsakomybė, vis tiek atstovauja rinktinį į savo šalį. Tai, manau, didelė garbė ir iš tikro smagu būdo, kai pakviesdavo, kai žaist tekdavo, tai geri prisiminimai būdo. Ar tikėsi vieną dieną sužaisti ir už vyrų rinktinį? Ar turi tokią svajonę? Nu, turiu, aišku, ir tikiuosi, bet tai reik daug dirbti ar iki vyrų rinktinės. O dabar, ponios ir ponai, atėjo laikas žaidimui žilas plaukas. Kol kas turnyrinė lentelė, vienvaldės lyderis yra Valentinas Baranovskis su 5 teisingais atsakymais. Marius Šoblinskas ir Arminas Vaskela dalinasi antrą ir trečiąją vietas su 3 teisingais atsakymais. Kaip seksis Ernestui Veliuliui, to jau sužinosime. Žaidimo taisyklės paprastos, išgirsiu 2 žaidėjus ir turėsi atsakyti, kuris iš jų yra vyresnis. Ant paso nepagal išvaizdą. Bus 5 žaidėjų poros, turi laiko pagalvoti. Pasiruošęs? Jo. Ja. Kągi, pradėsime. Ar Paulas Pogba, ar Mario Götze? Kaip tau atrodo? Kuris vyresnis? Kuris vyresnis? Mario Götze. Užtikrintas spėjimas. Antroji pora. Robertas Lewandowskis ar Edenas Hazard? Lewandowskis. Kažkur teko skaityti jau labai PlayStation užadėti turbūt. Rasteris mintinai mokė. Mario Balotelli ar Garetas Beilas? Garetas Beilas. Fedor Černych ar Davidas Matulevičius? Šitų FIFA nebuvo įtariu. Matulevičius. Ir Tomas Radzinevičius ar Paulius Grybauskas? Šitai sunkiai. Tomas Radzinevičius. Radzinevičius. Kągi, skaičiuojam viščiukus, kaip sėkėsi Ernestui. Kągi, nesitikėjau tokių sėkmingų pasirodymų. 5 iš 5. Laukia finalas su Valentinu. Na jo. Kitoje laidoje. Ačiū, Ernestą, tau už pokalbį. Neršką. Priminimas tau klausytojų ir tau draugams. Jau šį antradienį, tai yra birželio 23 dieną, 20 valandą, Marijampolėje Sūduva namuose susitiks su praėjusių metų lygos čempionais Vilniaus Žalgiriu. Kviečiame ir laukime visų Marijampolės Arvi futbolo arenoje. Laidai vienus vartus atsisveikina su jumis iki Liepos 2 dienos, 15 valandos. Visus laidų įrašus galite rasti oficialiai Sūduvos svetainėje fksūduva.lt. Su jumis buvo Andrius, saulėtos vasaros ir iki.